Zuikis eina per miškelę. Žiūri. Jau, tu, kas čia? Toks medis toks truputį, toks dvišakis toks kažkoks. Čia kiaušiniai išvirtė taip. Nihujas šikna kažkieno. Gal truktelt reikėtų. Bet apie eina iš kitos pusės, žiūri, liūtas. Pakibęs už kiaušų pasikabinęs. Kabo, taip. Liūtas sako, Zuiki, padėk man. Zuiki sako, ho, blėt, aš tau padėsiu, o tu mane paskausiais? Ne, Zuiki, žinok, tikrai pasižiūrėtų garbės žodis, Jėzau, padaryk, nors nusukapok tą malką, aš nu įstrigau taip. Žinok, Zuiki, aš tau prižadu, tu būsi mano dešinė ranka, pats svarbiausias mano žmogus, viskas, aš už tave sienas tuos, tik išgelbėk. Zuiki, ar garbės žodis? Garbės žodis, Zuiki, Liūtas sako, garbės žodis, garbės žodžiausias. Nu, Zuikis, geros širties. Nuoja kažkur susirado kirvį, ten kažkokį benzopiuklą, bum, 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 ten medį sukapojo, suskaldė, išvadavo Liūtą. Liūtas sako, taip, rytoj darau žvėrių susirinkimą ir paskelbsiu, kad tu mano dešinė ranka. Žvėrių susirinkimas, Liūtas atėjo ir sako, vienu žodžiu taip, nuo šios dienos tokia taisyklė. Zuikis, mano dešinė ranka, viską, ką pasako, vykdyt, supratat. O jeigu ne, kiekvienas turės su manim reikalų. Supratot? Viskas išsiskirti. Zuikis eina, galvoja, reikia pabandyti, kokiu iš šitų galių turi dabar jau. Eina patenkinti, žiūri lapį. O lyg, žiūrė. Čia toks reikalas, žinai. Žinai, kad aš liūto, kaip sakyt, dešinė ranka. Žinau. Tai reikėtų man, kaip sakyt, čiulpinuką padaryt. Zuikis, tai ką, hojelinai? Čiulk, blėt, nes bus pizda. A, supratau, supratau, lapė. Oralinuką atlieka, tas patenkintas, užė veikia. Viršininkas, eina toliau, žiūri vilkas. Vilkas, užėk biškiai krūmus. O kas yra? Viršininkui turi pačiupti. Tai palatai, tai kad tu durnas, blėt, Zuiki. Tu ką nori reikalų su liūtų turėt? Ne, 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 gerai, gerai, ir liūtas, ir vilkas. Ačiū. Tas eina patenkinęs galvo, nu, reikia kilt karjeros laiptais, ką čia dar tokį pagavus. Raganosis jį pamatė, iškalti kojas. Rupužė šūdas. Aina toliau žiūri, mišką. Prieina. Klausyk, laukiukas. Toks reikalas. Reikėtų, kaip sakyt, nu. Nesupratau. Nu, kaip dėl čilpimo. Nu, jeigu reikia, tai gerai, einam į krūmus. Užėjo į krūmus, išbėga Zuikis iš krūmų. Kurva, lokys, gaidys į susirinkimus, nevaikšta, einai.